Labą dieną. Labą dieną. Tai ministrė, matėm, kad socialiniuose tinkluose jau parodėt savo nuotraukas, kad jūs pasiskiepijo. Tai nuo ko skiepijotės ir vat, kodėl vat tokiu metu? Na, kadangi tenka tikrai dideliuose žmonių kolektyvuose būt, tai pasiskiepijau jau nuo gripo, nes jau yra atkeliausi komercinė vakcina, kur žmonės gali už savus pinigus pasiskiepyti. Ir dar nebuvau pasiskiepinęs nuo erkinio encefalito, tai pirmą skiepą gavau. O šiaip apie spalio vidurį turėtų Lietuvą pasiekti jau ir sezoninė gripo vakcina, ta, kurią ligonių kasa perka, tai yra ta, kuri bus skirta rizikos grupėm skiepyti. Ir tada tikrai raginsim žmonės ateiti, skiepytis, nes gydymo įstaigos jau tos poreikius yra išsakę. O tai tarkim dabar kokią vakciną mes įsigijom? Nes visi mes girdim, kad Australijoje tas baisusis gripas, kur nusinešė daug gyvybių. Čia jau ir pernai buvo kalba apie tai, nuo pernai sako, kad jis gal iki mūsų netaėjo. Dabar šiemet kokią vakciną mes pirkom? Šiemet yra nupirkta keturvalentė vakcina, tai yra ta, kuri dengia tą vadinamą jūsų baisųjį tipą, tai yra A tipo gripo virusas, kuris skirtingai negu pernai vyravęs B tipas duoda daugiau komplikacijų įvairių ir iš tikrųjų dažniau komplikuojasi ir plaučių uždegimais ir kitom komplikacijom, tai šita vakcina tikrai dengs tą tipą. Tai pagal visas rekomendacijas ir buvo nupirkta tokia. Dabar vat jūsų šukuosena, praeitą savaitę sukilo nemažas, aš nežinau, šurmulys, kai jūs nusiskutot. Ponas Masiulis kritikavo, dabar vat sako, kad jis pats ketina jau skustis plaukus. Kaip jūs žiūrite tą situaciją? Na, nežinau, man nelabai svarbu iš tikrųjų, ką mano kolega Masiulis ar kritikuoja, ar jis ten kirpsis ar nesikirps. Aš tikrai ne dėl Masiulio tą padariau, aš paaiškinau, kodėl aš taip pasielgiau, solidarizuodamasis tiek su premjeru, tiek su kitais pacientais, kurie serga onkologinėmis ligomis, vėliau socialiniam tinkle mačiau komentavo ir tie, kurie serga alopecija, tai yra tokie, kurie iš tikrųjų tų plaukų ir neturi. Ir sureagavo, kad ir dar gal labiau reikėtų man ir antakius nusiskusti, kad su tais vaikais solidarizuotis. Kodėl ne, vasara bus jų stovyklos, bus jų renginiai, tai iš tikrųjų nesudėtinga. Bet iš tiesų, kai kas sako, kad tai yra pataikavimas, iš tiesų, dabar jau čia Skvernelis, jūsų kolega, anksčiau tai nieko, jūs ministras, jums čia nieks nerūpėjo, va dabar va tik tuo atveju. Na, nežinau, kiekvieną sprendimą mes matyt vis tiek priimam gyvenime, vadovaudamis tam tikrais įvykiais ir mus žmogiškai vienaip ar kitaip tie įvykiai paliečia kažkokius žmonės, kurie mum yra svarbus. Tai aš visko negaliu padaryti su visais visokiais būdais solidarizuotis. Aš irgi esu žmogus, aišku, būdamas politikas, aš to dėmesio gal daugiau sulaukiu. Bet iš tikrųjų aš turiu teisę matyti, kaip žmogus reaguoti ir tam tikrą savo asmeninę kažkokią norą, galimybę sureaguoti galiu išlaikyti. Dabar vat irgi visai neseniai, kiek čia porą savaičių praėjo, kai dabar mokyklos neturėtų reikalauti iš medikų pažymų, jeigu vaikas neateina į mokyklą. Tačiau daug mokyklų mojo rankai, jūsų ten tą įsakymą, jūsų sprendimą ir vis tiek reikalauja. Kaip jūs žiūrite tai? Ką pagaliau daryti tada? Tiek medikams, tiek, aš nežinau, tėvams? Ne, iš tikrųjų mes irgi tų signalų išgirdom, tai tiek iš tėvelių, tiek iš medikų, kurie pasiskundė, kad vis tik tai ateina ir prašoma tų pažymų, kurių dalis jau yra nebeegzistuojančios. Bet dabar išgirdom tokį tikrai nerimą keliančių dalykų, kad yra prašoma dengi išrašų iš medicininių dokumentų. Tai tie išrašai, tai reiškia, kad ten yra ligos diagnozė, yra tyrimo rezultatai, yra gydymas žmogui paskirtas, žodžiu, daug tikrai tokių jautrių asmens duomenų, kurio ugdymo įstaigos neturi jokios teisės nei prašyti, nei gauti, nes jie visiškai netam yra skirti. Tai, dviejopa yra situacija, yra ugdymo įstaigų, kurios labai atsakingai pasižiūrėjo, pasirengė savo formas tipinės, kaip tėveliai gali pateisinti. Bet jeigu vis tiek, kai kurie reikalauja, tai ką daryti tėvams? Tai jie negali reikalauti. Tėvai iš tikrųjų gali drąsiai sakyti, kad neturi teisės prašyti tokių asmens duomenų ir tikrai raginam ugdymo įstaigas, kurios nepadarė tų namų darbų, pasitvirtinti savo tvarkas, kur nebūtų reikalaujama išrašų iš medicininių dokumentų. Dėkui Jums už pokalbį. Ačiū Jums.